Prašau. Labas vakaras. Nu ką, pirmiausia, aišku, šiandien tokia diena, kad labai daug svarbių dalykų minim, tai reikėtų, aišku, juos paminėti. Tikrai sveikinu visų Žalgirio fanų su 18 metų, nuo skambiausios klubo pergalės. Pergalė, kuri tikrai pastato mūsų klubą į vieną aukščiausių pedestalų Europos krepšinėje. Taip pat, aišku, norėčiau pasveikinti Vladą Garastą su puikia karjera ir su iškeltais maškinėliais. Vis dėlto tai yra tik tai trečias toks atvejis mūsų klubo istorijoje, taip kad labai gražu, labai smagu ir kad tik daugiau būtų tokių ceremonijų ir pagerbimų ir kad būtų ką gerbti tik tai. Paskui, aišku, Lietuvos krepšiniui svarbiausiam rungtynėse, tikrai manau, kad sužaidėm geras rungtynės ir manau, kad Žalgirio fanam turėtų patikti ir žaidimas, ir rezultatas, ir tikrai stengsimės toliau eiti į priekį ir ruoštis atkrintamosioms rungtynėms. Klausimų? Ačiū. Kuriais Žalgirio žaidimo aspektais jūsų akimis šiandien... Negirdžiu. Kuriais žaidimo aspektais šiandien Žalgiris pranoko Lietuvos Rytą, kas skirtumas toks koks yra? Aš galvoju, kad mes gana neblogai vykdėm žaidybinį planą. Aš galvoju, kad svarbiausi dalykai vis dėlto yra jų krepšinėje greitas polimas ir atkovoti kamuoliai. Mes laimėjom kamuolius, kadangi dėl to, sakysim, nebuvo galimybės jiem bėgti ant greito. Tai buvo labai svarūs faktoriai. Kažkur pritrūko pataikymų, kažkur pritrūko laiko pasiruošti, tačiau aš galvoju, kad komanda vis tiek atžaidusi Eurolygos sezoną sugeba prisitaikyti prie tų dienų, kada nėra laiko pasiruošti ir sakysim, kada reikia biškį žaibiškiau reaguoti į viską ir komanda tą parodė rungtynių metu. Pirmos rungtynės prieš Lietuvos Rytą su treneriu Kurtinaičiu, kur labiausiai pasikeitės Lietuvos Rytas jūsų akimis? Nu, nežinau, žiūrint video, jų krepšinės yra pasikeitęs, nes bando žaisti su žemesniu ketvirtu numeriu. Ir taip, o sakysim, šiandien vis tiek buvo daugiau mažiau žaidžiama taip, kaip žaisdavo prie seno trenerio su dviem aukštais, kad, sakykim, ko gero, pristabdyti Paulių ar kažkas tokio ir su galingesniais priekinės linijos žaidėjais, taip kad kažkokių tai didelių pasikeitimų nebuvo. Aišku, vienu momentu buvo labai jau žemas penketas, prie kurio reikėjo prisitaikyti, bet manau, vyrai tą padarė labai gerai. Dvikovos galėjo pirmaujant labai solidžią persvarą. Buvo toks spaudimas per visą aikštę, kas šiaip nėra labai įprasta pirmaujant tokiu skirtumu. Ar buvo noras ne tik laimėti, bet ir tai padaryti kuo didesnių skirtumų? Oi ne, jeigu būtų noras, tikrai klausimas, aš man nelabai suprantamas, ypač žiūrint į mūsų žaidėjų laikus. Sakau, mes sprendžiam savas problemas, svarbiausia, kad žaistų visi, svarbiausia, kad būtų kuo šviežesni ant play-offų žaidėjai ir sakykim, tikrai Rytas yra mūsų principinis varžovas ir negalvau, kad galim žaisti vien tik su jaunimu, bet irgi buvo vienas iš dalykų, kad Aizėja žaistų ir manau, kad Aizėja yra tinkama žaisti prieš šią komandą. Ir sakau, mes stengiamės nepervarginti lyderių ir tikrai, sakau, už kitos pusės mes žinom, kad Rytas yra gera komanda ir mes norėjom sužaisti kuo geresnės rungtynės. Gal kažkiek nustebino žaidėjai toks atsidavimas rungtynėms motyvacija, nes atrodo Žalgiriui turnyro lentelės prasme nieko nereiškia, ar galėjo būti visai? Nesuprantu, kaip gali nebūti motyvacijos, kai tu žaidi prieš savo principinį varžovą. Aš nesuprantu, kaip gali nebūti motyvacijos žaidžiant prieš Šiaulius, prieš dvi dienas. Tik tai sakau, kiekvienas žaidėjas išėjęs turi atlikti maksimumą. Tai yra pats paprasčiausias dalykas, iš kitos pusės yra pats sudėtingiausias dalykas. Ir sakau, nu, mums svarbu yra jaunimas, mums svarbu yra, kad visi žaistų, kad būtų komandoj
rolės ir gera atmosfera ir, sakau, mes spręsim savas problemas, bet tai nereiškia, kad mes esam pasiruošę pralaimėti. Azija patvirtino, kad dalyvaus NBA naujokų biržoje, apibendrinant tuos jo metus Žalgiryje, kur jis galbūt labiausiai patobulėjo, kaip vertina tą jo kelią link NBA. Jeigu taip vieną dalyką pasakyti, kur jisai patobulėjo, tai net nežinočiau, ką sakyti, bet šiaip taip patobulėjo visur, po truputį. Ir metimas darosi pastovesnis, ir visą laiką pasižymėjo labai gerų krepšinio supratimų ir pasavimų, ir sakysim, tikrai sustiprėjo fiziškai vėlgi. Ir paprasčiausiai tokiem žaidėjim labai reikia laiko, reikia žaisti, tačiau Žalgirį tai yra sunku padaryti, kadangi vis dėlto yra Eurolyga, kur kiekvienos rungtynės yra absoliutus karas, o LKL'as tikrai gerina savo lygį ir mums sunku, ypač išvykose ir namuose, kai kuriuose rungtynėse tikrai labai sunku. Taip kad Žalgirio visą laiką idėja yra nugalėti, o jeigu dar prie to ir prisėda jaunimo augimas, tai iš viso labai gražu. Tačiau Aizėja yra tikrai mums labai svarbus ir mes džiaugiamės jo, kaip sakant, postumį į priekį.